Écoutez. Ah, écoute, ma sœur, ça me tient. Dina voy. Sveiki atvykę! Welcome to our beloved Dainava. Pirmą kartą mūsų stovyklos istorijoje stovykla uždaryta. In our rich history, for the first time, Camp Dainava is closed. Bet šį vakarą mes susirankam prisimint, džiaugtis ir mylėti mūsų brangę Dainavą. We gather tonight in our own homes among our beloved to celebrate, remember, and cherish our beloved Dainava. There were people that gathered together who loved Dainava so deeply. Mylintys Dainava susirinko ir galvojo, kaip mes galim tenais nukeliaut į šią nuostabią vietą, to transport ourselves again to this amazing place. Tad sugalvojom šį vakarą suburti menininkus, suburti artistus, suburti Dainavos mylėtojus, and gather the community that is Dainava as we celebrate, as we remember, and as we cherish. Tad, kaip ir visuomet, mes pradedam viską malda. My dear friends, let us begin this evening in a prayer. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Gerasis Dieve, good and gracious God, dėkojam už mūsų brangę Dainavą, už jos įkūrėjus, for the people who give of themselves day and night to create this place as it is. Padėk mums ją mylėt, padėk mums ją džiaugtis, padėk mums įgyvendinti jos misiją. May we cherish and remember and celebrate all that Camp Dainava is and has been to us and our families. Gerasis Dieve, palaimink šį vakarą. Bless this evening, may we celebrate and cherish and believe. Visa tai prašom, we ask that, per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Tad brangieji draugai, Dainavos mylėtojai, keliaukime po visą Ameriką ir susitikime su Dainavos mylėtojais. May we go to the corners of America to find the lovers of Dainava as we celebrate, cherish, sing along, and enjoy this beloved place. Tad dainuokim, šokim, mylėkim ir prisiminkim mūsų brangę Dainavą.
Labas. Mes visi, jauni ir vyresni, jaučiam trūkumą. Mums trūksta Dainavos dvasios. Mano brolis Ramūnas kartu su Faustu Strole prieš 40 metų sukūrė dainą Ei, drauguže. Nors mes nesam kartu, dainuodami mes galim pajusti Dainavos dvasią. Ei, drauguže. Tuk, tuk, tuk. Hello. I'd like an ice cream sandwich. Norėčiau ledinį sumuštinį. Kur stovi klautuje? Campers, where are you? Aš nupirksiu patukus, tau bus raudoni labai gražus, bet sunku bus susirinkti, nes kojytės labai mažus. Aš nupirksiu patukus, tau bus raudoni labai gražus, bet sunku bus išsirinkti, nes kojytės labai mažus. Jei nori, vyksime mes į maras, jei nori, vyksime mes į maras. Žiūri kaip šoka, kojytės mažos patais raudonais. Žiūri kaip šoka, žiūri kaip šoka, žiūri
žiūrėk kaip šoka, kojytės mažos patais raudonais. Aš nunešiu meistro Pedro, kad sidabro juos ataustų, kad šilkais išsiuvinėtų ir kojyčių tau nespaustų. Aš nunešiu meistro Pedro, kad sidabro juos ataustų, kad šilkais išsiuvinėtų ir kojyčių tau nespaustų. Ir nori vyksime mes į maras, ir nori vyksime mes į maras. Žiūrėk kaip šoka, kojytės mažos patais raudonais. Žiūrėk kaip šoka, kojytės mažos patais raudonais. Hi, we're going to sing a favorite daina from Lithuanian Heritage Camp. We sing it at Laužas all the time. It's got lots of movements and a fun melody. We hope to hear you singing it really loud with us. We're going to sing the last verse, Paskutinis Posmas. Maybe watch them for the movements. They're better at it than me. Here we go. Išėjau į miškelį žolinėlių rašty. Išgirdau gegutėlę, užkukuojau trisy. Oja, ojida, oja, kuku, zip, rumba, rumba, wash, wash, wash. Woo, hee, kisa, kisa, hashtag Dainava. Oja, ojida, oja, kuku, zip, rumba, rumba, wash, wash, wash. Woo, hee, kisa, kisa, hashtag Dainava. Oja, ojida, oja, kuku, zip, rumba, rumba, wash, wash, wash. Woo, hee, kisa, kisa, hashtag Dainava. Tai kas iš tikro yra Dainava? Ką Dainava reiškia? Ar tai yra tik tai 225 akrų žemės plotas, kurio viduryje yra 10 akrų ežerėlis? Ar tai yra kas nors daugiau? Oi, yra daug, daug daugiau. Daktaras Adolfas Damušis pačioje pradžioje stovyklos steigimo stadijoje, jis lygino Dainavos ežerą su legendiniu ežeru, kuriame buvo paskendęs miestas. Jis ragino visus savo darbų, savo auką, savo indėlių prisidėti prie statybos ir ant Spyglio ežero krantų pastatyti lietuvišką miestą. Miestą, kuris bus tvirtovė jaunimo auklėjimo, krikščioniško ir tautinio auklėjimo vieta ir kur bus ruošiami ateities išeivijos lietuvių veikėjai. Kad tokia stovykla atsirastų, tai pareikalavo begalinės į darbo ir aukos. Ypač svarbu prisiminti, kad tie steigėjai, jie buvo visi neseniai atvykę iš Europos po antro pasaulinio karo. Jie taip buvo vadinami dipukai. Neturėjo jokio santopų, neturėjo turto. Bet jie pajutė tą tikslą, tą idėją, kad reikia jaunimą auklėti, kad jaunimas išliktų svetimoj aplinkoj lietuviškas. Jie nutarė steigti stovyklą
pirmininkas buvo daktaras Adolfas Damušis, vicepirmininkas Jurgis Mikaila, inžinierius, sekretorius daktaras Leonas Bajorūnas, iždininkas Vladas Bublys ir finansų telkimo komitetų pirmininkas Bronius Polikaitis. Ir jų rankose buvo visa naša. Verta tikrai prisiminti, kad be lėšų telkimo komiteto nebūtų Dainavos šiuo metu. Nes viskas priklauso nuo lėšų telkimo komiteto. Niekas neturėjo finansų, niekas neturėjo pinigų. Tai čia ir buvo tas pagrindinis darbas, tie finansų telkimo komiteto nariai. Tai juos būtinai reikia paminėti ir prisiminti. Tai iš Niujorko kunigas Viktoras Dabušis, iš Klevolando Simonas Laniauskas, iš Čikagos daktaras Petras Kisielis ir iš Detroito Bronius Polikaitis. Tai jiems yra didelė pagarba, iš savame aišku šalia ir iniciatorių, ir šalia statybininkų, kurie buvo atsakingai, kaip ponas Mikaila ir ypatingai ponas Bajorūnas. Dabar stebint iš perspektyvos, reikia svajoju ir galvoju. Visi tie steigėjai jau yra iškeliavę į savo amžinuosius namus. Aš manau, jie iš aukštybių žiūri ir stebi ir šypsosi. Šypsosi, kad jų pradėtas darbas, kurie tikėjosi bus tik tai 20-25 metam, dabar jau siekia net 65 metus. Jie stebisi ir mato, kad vis tik tas miestas ant to stebuklingo ežero kranto, kuris lietuvybės miestas, kuris išaugo, jis tebe auklėja dabarties lietuvišką jaunimą krikščionybės ir lietuvybės keliu ir skatina mylėti Dievą ir tėvinę. Mes remkime Dainavą, mes remkime ir toliau, kad duokime iš kartos į kartą, kad Dainava atšvestų šimtmetį. Tuomet bus ir steigėjai, ir mes būsim visi patenkinti ir laimingi. Sėkmės. Šiandien šią progą norėčiau jums pristatyti dainą, kurią aš parašiau, būdamas moksleiviu per moksleivių stovyklą. Seniai, seniai, labai seniai. Ir ši daina gimė vakarą prieš paskutinius šokius, prieš paskutinę dieną. Ir aš buvau savo kambary, barake, buvo naktis ir nutariau kažką parašyti, išreikšti savo mintis ir jausmus apie mūsų nuostabią Dainavą. Tai parašiau šiuos žodžius, pridėjau šiuos akordus, pasikviečiau savo draugus Luką Laniauską ir Simą Laniauską ir sekančią dieną kartu ją atlikom per talentų vakarą. Tai šiandien ją jums pristatau ir žinau, kad mes visi pasiilgom Dainavos ir esame liūdni, kad negalim šią vasarą susitikti, bet galime prisiminti Dainavą savo širdyse. Laikas keliauja tolyn ir tolyn, pasaulis vis eina pirmyn. Bet niekad nesikeičia ši vieta, mylima mūsų Dainava. Metais po metų širdis mano šoka, kai įžengiu pro jos vartus. Ir medžiai seni jie mane jau pažįsta, pasveikina mane dangus. Mūsų laukia, smarkiai traukia žemė Dainava. Ir vėl grįžta, vėl pražysta, meilė pamiršta. Mūsų laukia, smarkiai traukia žemė Dainava. Ir vėl sugrįžta, vėl pražysta, meilė pamiršta.
pamiršta, pamiršta. Ir girdžiu, kaip skamba giliai mintysa, pabunda draugystės aidai. Kaip džiaugiasi, verkia, dainuoja ir kalba jaunieji stovyklos balsai. Kaip pakeliu veidą į dangų, naktis nebebūna tamsi, nes tūkstantis žvaigždžių nušviečia padangės, kai perlai jos blizga toli. O mūsų laukia smarkiai traukia žemė dainava. Ir vėl sugrįžta, vėl pražysta meilė pamiršta. Mūsų laukia smarkiai traukia žemė dainava. Ir vėl sugrįžta, vėl pražysta meilė pamiršta, pamiršta. Žemė, žemė dainava. Mūsų laukia, smarkiai traukia žemė. Žemė dainava ir vėl sugrįžta, vėl pražysta meilė, meilė, meilė pamiršta. Vėl sugrįžta, vėl pražysta meilė pamiršta. Pasilgau tavęs, Dainava, pasilgau jūsų visų. 3, 4. Uki, uki, uki. Kur stovi klautojai? Campers, where are you? Kas ta Dainava? Negali būti aiškiau. Ten, kur dainos, Dainava. Turėjau ir aš progos kelis dešimtmečius vadovauti Dainavoje, pravesdama dainavimo pamokas. Būdama ten, mane vis maloniai stebindavo, kaip gražiai buvo auklėjimas jaunimas, kiek ten jaučiama gėrio ir grožio. O svarbiausia, jaunimas pasisėmęs viso tai, grįždavo į savo namus, į savo miestus ir toliau tęsė tą gerumo, grožio ir vertybių ratą. Visi mes esame labai įsiilgę Dainavos, todėl kviečiu grįžti į 2004 metus į moksleivių stovyklą ir vėl pajusti tą nuostabią stovyklos nuotaiką. Girdėsite ištraukas iš chorelių pasirodymo. Pirmos žodžiai labai tinka šiai dienai. Kai naktis visai juoda, o sieloje gili žiema, daina siūlo paieškoti atsakymų savyje, kur rasime tą baltą kelią. Antroji dainoj trykšta dainininkų džiaugsmas. Atkreipkite dėmesį, kad nuostabioji Dainavoje gražiai dainuoja ne tik merginos, bet neatsilieka ir vyrukai. Oh,
Lygiai prieš 20 metų, tai yra 2000 metais, jaunučių ateitininkų vasaros stovyklos teminė daina buvo vakar, šiandien, visada. Daina buvo daug kartų kartuota ir moksleivių stovyklose. Nors dabartinė pasaulio padėtis neleidžia mums būti kartu, tačiau tikiu, kaip dainos žodžiai teigia, vakar, šiandien, visada, mes visi draugai, vakar, šiandien, visada, Dainavos vaikai. Šiandien renkasi po ąžuolą. Žalia komanda, žalia komanda, žalia komanda. Dabar pasirodo Jonas, Ina ir Lia. Dainava. Dainava. Yay!
Labas vakaras. Mano vardas Dana Reginiutė ir aš esu Dainavos tarybos pirmininkė. Welcome to the program this evening. My name is Dana Reginiutė and I'm the Camp Dainava Board of Directors President. Šią vasarą mums visiems truputį liūdna, nes nebus tos progos stovyklauti Dainavoje. We're all a little sad this summer because we won't have that opportunity to camp at Camp Dainava. We're going to miss the sounds and the smells. Mes pasilgsime tų garsų, juokinčių vaikų, laužo dainų, šūkių prie vėliavų aikštės. I'm even gonna miss the dūdą waking me up in the morning. Bet mes naudosim šią vasarą šią progą dirbti toliau, atnaujant Dainavą. We're going to use this opportunity to continue our improvements. Garsai bus skirtingi šią vasarą. There'll be sounds of hammers and saws and other tools working away. Yra mūsų atsakomybė atnaujinti Dainavą, kad jinai liktų amžinai. It's our responsibility to keep these improvements going. Mes esame jau tiek daug atlikę. Ir čia yra jūsų dėka. Jūsų aukos, jūsų talentai, jūsų maldos, jūsų parama. We've accomplished so much so far. And this is thanks to all of you who are watching, our supporters. If you have the means, we would greatly appreciate your continued support. You can donate at campdainava.org. Norime jums visiems padėkoti ir šį vakarą ypač dėkojame visiems menininkams, kurie prisideda prie šios programos. We thank all of the artists who this evening are transporting our hearts back to Dainava. Ačiū. Per upesčių jokių mylėjo jis merginą dėl mėlynų akių. Tiek daug prisiminimų mes turim Dainavos stovykloje. Nuo pačių jauniausių laikų aš atsimenu dar su savo tėvu Česlovu Anužiu,
kaip mes važiuodavome į Dainavą, jis įvedė elektrą Baltuose rūmuose ir taip pat Parakuose. Po to mes jau pradėjom stovyklauti kaip skautai. Aš atsimenu, kaip Vilkiukas ir dar jaunas skautas stovyklaudomas Dainavoj. Ir per beveik visą mūsų gyvenimą mes ten dalyvavom stovykloje vienoj per kitai. Mano keturi sūnus visi ten irgi dalyvavo. Ir skautų stovykloje, ir ateitininkų stovykloje. Net mano jauniausias Marius buvo pakrikštytas po ąžuolo. Tai Dainava turi daug labai ypatingų ir nuostabingų prisiminimų mūsų šeimai. Ir dabar mūsų pirma anukė tik gimė, Sigita, ir tikiu, kad jie irgi turės galimybę dalyvauti stovyklose, surasti daug naujų draugų, pasinaudoti ir turėti tą galimybę ežerėlį paplaukti, per miškus pasivaikščioti, pievose pasidėti su kitais draugais. Tai Dainava tikrai yra ypatinga vieta, kur daugelį mūsų, kur užaugo per visą Ameriką, turėjo galimybę dalyvauti, susitikti naujais draugais, išlaikyti mūsų tą lietuvybę ir tuo pačiu tikiu, kad dar įsiliks dėl daugelį metų į ateitį. Susikaupkime šį vakarą. Let us reflect tonight. Kur stovyklautojai? Campers, where are you? Labas visiems. This is Rima Birutienė, programos vadovė. And Richard Tarbunas, komandantas at Lithuanian Heritage Camp at Camp Dainava. We really hope all of you are having a great summer. We really do miss our Stovykla Šeima at Lithuanian Heritage Camp. Lithuanian Heritage Camp at Camp Dainava is a great place where we can learn a lot about ourselves and about that which connects us to each other, Lietuva. I know one thing I'm going to miss absolutely this summer is the people at Dainava, the people that make Stovykla happen, and especially all of the Stovyklautojai who bring all of their different experiences and just joy and make everything wonderful at camp. But remember, Camp Dainava is just a place. It's the joy and all of the memories that you carry around with you, you carry inside of you. So if you ever need to go there, you just need to go inside. My favorite
thing about Lithuanian Heritage Camp and about Camp Dainava is that it's a great place where we can experience God everywhere. And sometimes that's easier to do at a place like Dainava, where the worries and stressors of everyday life fade away. We see God in each other all the time while we're there. My favorite part of the day is the very end, when I know that everything has gone well that day, and we stand in our huge vatas all together, holding hands, and we say our vakaro malda, and then Marius leads us in our evening prayer song, Dievas mane myli. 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 Saugoja laukus. Saugoja laukus. Saugoja namus. Saugoja namus. Dievas mane myli. Dievas mane myli. Dievas mane myli. Dievas mane myli. Saugoja draugus. Saugoja draugus. Saugoja tėvus. Saugoja tėvus. Saugoja ir mus. Labą naktis. Labą naktis. Kur stovi klautieji? Campers, where are you? Sveiki, mano vardas yra Gabija Šilaitė ir aš esu moksleivė abiturientė. Aš jau stovyklauju Dainavoje 10 metų iš eilės. Ir aš labai myliu giesmę kaip grįžtančius namo paukščius. Jos žodžius parašė Paulius Jurkus, o muzika Juozas Strolė. Po aktyvios dienos visas stovyklas susirenka giedoti šią giesmę. Ji padeda mums nusiraminti, susikaupti ir pasijusti vieną šeimą. Šita giesmė yra pilna ilgesio. Ji aktuali ir šiai dienai, nes mes dabar nesam kartu ir aišku, aš pasilgstu kiekvieną Dainavos dalyvę. Labas, mano vardas Vytautas Staniškis, man 18 metų ir aš esu moksleivis abiturientas. Aš jau lankau Dainavos stovyklas 17 metų ir mano pirmas sykis buvo, kai man tik buvo 8 mėnesiai amžiaus, kai aš važiavau į sendraugių stovyklą su mano šeima. Moksleivių stovyklose kiekvieną vakarą visi moksleiviai susibūrė, atsistoja į ratą, sukryžioja rankas ir sugieda giesmę kaip grįžtančios namo paukščius. Čia yra labai graži tradicija moksleivių stovyklos ir man labai arti širdies. Asmeniškai man ta giesmė labai primina Dainavą ir visus ten žmonės. Ir kai mes ją dainuojam, aš vis apžiūriu tą ratą ir matau kiekvieną moksleivį. Ir man tas atneša labai daug džiaugsmo ir man primena, kad mes visi esam viena šeima ir viena tauta.
Let's do this one together. Go to that freezer, eikit į šaldiklį ir pasimkit savo ledinį sumuštinį, your ice cream sandwich. Kur Dainava? Čia Dainava. Let's do this one together. Pasiruošę? Trys, keturi. Dainava! Kur Dainava? Čia Dainava. Let's do this one together, shall we? Trys, keturi. Ūki, ūki, ūki. Mes neturim šūkį. Kur Dainava? Čia Dainava. Let's do this one together. Priimkime minutėlę tylos padėkoti Dievui už mūsų mylimą Dainavą. Let's take a minute to just pause and thank God for our beloved Dainava. Kur Dainava? Čia Dainava. Let's do this one together. Suraskit arčiausią šeimos narį ar draugą, sujunkime rankas, let us cross our hands, and together do it. Pasiruošę? Trys, keturi. La, ba, nak, tis. Kur Dainava? Čia Dainava. Tamsu, visur tylu, rodos viens esu pasaulį. Ta naktis neša mintis per laukus į Dainavą. Ten mano svajos.
palikau senus draugus. Tenai miškai, ežerų krantai, tyliai kalba grįžkitų pas mus. Kur Dainava? Čia Dainava. Norėjome užbaigti šį vakarą padėkodami visiems tiems, kur prisidėjo prie šio vakaro. Prisidėjo daina, šokio, džiaugsmo ir įvykdinimo šios vakarinės programos. We wanted to just pause and say thank you to all those who contributed to make this evening possible in their song, in their dance, in their joy, and in their treasure. Čia Dainavoj. Saulė leidžias, bet mes tikim, kad kur nors kitur jinai teka. As the sun sets here in Dainava, it rises somewhere else, and so we believe in that future. Žiūrėdami į Dainavos ateitį, jeigu norėtumėt prisidėti, kaip ir girdėjot, prie jos darbų, prie jos ateities, prie jos išlaikymo, galite rasti nuorodą dainava.org. As we look to the future of Dainava, if you would like to contribute to the projects, the programs, and its future, you can find a link at dainava.org. Tad šį vakarą, saulė leidžias, grįžtame čia, į šią mūsų mylimą Dainavą. For the last time, as the sun sets, let us say it together. Where is Dainava? Here is Dainava. Paskutinį kartą šį vakarą ištarkime kartu. Kur Dainava? Čia Dainava. Tad dėkojame viešpatie tau už šį vakarą. Prašom palaimos visiems Dainavos vaikams, iki kol galėsime grįžti čia. God bless each and every Dainava kid until we can come back together to this great place. Labanaktis. Let's make a joke.